ir kur buvus. Būna taip, kad ryte nubudus negali suprasti, kur čia atsidūrus. Būna taip, kad ryte nubudus negali suprasti, su kuo ir kur buvus. Būna taip, kad ryte nubudus negali suprasti, kur čia atsidūrus. Kampe privemta kažkas lovoj knarkia, iki dantų musėt buvo prisemta. Nu, kas nu? Pasisveikinti iš pradžių reikia. Sveiki. Ir pradėkim nuo Jack Blacko. Jack Blacko projekto mano darbai eina į pabaigą. Padariau krūvą nuotraukų. Juodai baltų, nors čia gal tiesiog baltos visos. Ir nusinčiau Aleksui. Kaip supratau, Aleksas darys dažymo eskizą. Lempos gaubto, lempos laikiklio, lempos gaubto laikiklio ir lempos spoilerių brėžnys baigtas. Ir pirmoji dalis, lempos gaubtas, atspausdintas. Dabar spausdina visą kitą. Šiąnakt turėtų baigti. Tai šiąnakt baigs, rytoj sudėsiu ant motociklo, bus toks bendras visas vaizdas. Jau dabar tikrai bendras visas vaizdas. Maketinis toks. Ir, žodžiu, viskas eis į paruošimą dažymui. Ir dažymą. Motociklo Indian modelio nežinau. Činas, plūgas. Irgi baigtas, nuvažiavau. Pasimatavau. Tiksliau, nepasimatavau, o uždėjom. Ant motociklo viskas idealiai tinka. Puiku. Galit, jeigu kas nors norit, galiu atspausdinti. Bet dar prieš visą tai, nors ne, čia buvo penktadienis, kai važiavau su činu. Tai grįžęs, kai uždėjau Indianui činą, ėjau ten, prie savo motociklo. Įvykiai klostėsi maždaug taip. Prisemta, buteliai tušti išvartyti, tapetai nematyti. Nuo stalo paimu dar likusią fantą. Vizę, kaip skauda galva, čia juk prapisau vakar visą algą. Pamenu, pasiūlė važiuojam prie jūros. Bet sėdynę reik uždėti. Gal nestumėm duros. Pakeliui atrodo klausėm repą. Prie babtų paėmėm pavisenyvą tetą. Kažkas užpaino tą tetą neviniotą vatą. Parodyt kaimyną, kuris parduoda tokį metą. Naktį, blėt, kažkur už babtų. Visi pripisa, vairuotojas neranda raktų. Trūksta babkių, ieškam bankomato. Kad nenulūščiau, mane purto. Nu, bet dega. Ko čia partis? Vakar buvo after partis. Ko čia partis? Suveikė sriublys, čia ir pagrindinis dalykas. Gerai. Biškį, palaukime. Įpilkime kuro. Vakar buvo after partis. Ko čia partis? Vakar buvo after partis. Ko čia partis? Vakar buvo after partis. Išmetyti rūbai, nerandu batų ant stalo, metosi čekis nuo bankomato. Poza krobą. Kažin, nebus taip, kad Coca-Cola užveda ir variklius. Gerai, nesigavo. Išmetyti rūbai, nerandu batų ant stalo, metosi čekis nuo bankomato. Oi, nežinau, kas čia bus. Oi, nežinau. Draugelis mėga šalia unitazo. Mane parinau, kad vakarėlis bus kaip elitazo. Kad nesivilčiau savo treningą su Adidaso. Sumuštiniai vieno kasnio brušetas. Baltos staltiesės padavėjos furšetas. Ignition. Sakė, bus faina. Per pageidavimų koncertą išgirdu savo dainą. Maždaug nesipains pakaina.
ramiai gerai praleisim laiką. Kažką pamenu, kad stojom pamyš. Kažkas nuėjo, kažkas šaukė sugrįž. Daryti, kaip taip prisiryš. Nors matyt pats raginau. Neturiu kam pasigirti. Pasiėmėm pakramtyti galimybę. Maždaug kažkaip taip. Tai reiškiasi, kad kunigaikštis grįžta į kelią. O aš grįžtu prie darbų. Nežinau dar, ką dabar darysiu, bet informuosiu, kai sužinosiu. Kaip Aurimas sako, o gina gyva gina. Tiesiai nuo pečiaus. Einu uždėsiu, pažiūrėsiu, kas čia bus. Nieko nevalgė, nieko nepirko, nes netiko suknelė, kuri patiko. Nieko nevalgė, nieko nepirko, vakarienei užteko, o Zempiko. Nieko nevalgė, nieko nepirko, nes netiko suknelė, kuri patiko. Nieko nevalgė, nieko nepirko, vakarienei užteko, o Zempiko. Ant stalo dega žvakė, vakarienė restorane. Kaip karalienė priešai sėdi draugė Tane. Lengvai lūpas papūtus, visa pakūdus. Nors ir valgo, sako, bile kokius fast foodus. O vykai pavydas, nes ant svarstyklių rytas. Bet to po mito neparašė iš Tinderio vytas. Gyvatė draugė sako, parazitas. Bet nesiparink pridurė, tikriausia bus grybas. Tada abi valgo, po taurę vyno balto. Karštam ant rekotas, gaspačio ant šalto. Desertui paima makilo kažkokio sumalto. Lemba reikėtų lempą įdėti, nes dabar kiaurai čia viskas. Bet iš principo tai fainiai. Antras dublis. Su lempa jau. Klypose estrados dešimtuko, pavyzdžiui, karališkos erdvės ar stipraus smūgio. Abi rūko, viena iš kalėdinio atvirūko, kita Miss Marple, tik trūksta garbanoto perūko. Draugė klausė, kaip čia nutiko, kiek užtruko per savaitę nuo 6 iki 10. Nieko nevalgė, nieko nepirko, nes netiko suknelė, kuri patiko. Atėjo pažiūrėti ir išėjo. Vakarienei užteko, o Zempiko. Nieko nevalgė, nieko nepirko, nes netiko suknelė, kuri patiko. Nieko nevalgė, nieko nepirko, vakarienei užteko, o Zempiko. Neslaik. Kodėl? Neslaik. Kas nutiko? Kas nutiko, sakykite? Nefilmavau. Jauniai. Ką biškį pakeli? Nu biškai, čia priekčių pakeli pam. Dar, ble. Trūksta jiems, matai, Čia dar. nieko, nėra iš vis. Pradžių. Pradžių čia tik tai. Pradžių čia tik tais bandomėjai. Tu gal čia viskas? Eik, tu man. Ir jeigu fone užmatėte kažkokių tai meniškų dalykėlių, tai žinokite, kad ten yra peleninės ir galite jas įsigyti, kiek žinau. Neįsivaizduoju, kiek kainuoja, bet pasiteirauti galite. Aš galiu užklausti pas darytoją. Na ir dar truputį, jeigu taip grįžtant prie meno. Draugelis, tas kur vardo nepamenu, rytoj ar poryt pas mus Klaipėdoje BMW salono, gal BMW motociklų salono, gal atidarimas, net nežinau, pakviestas į renginį, nes turi BMW motociklą tokį gražų. Tai aš nutaikęs progą, dar kartelį jį truputį pafilmavau. Meno kūrinys. Vienas didelis žmogus sugalvojo, kitas labai mažas žmogus suvirino, o trečias važiuos į parodą. Net nežinau, ne parodą gal, tiesiog. Nu kažkaip va taip va. Ką gero, Mantas? Mantas filmuoja.
bando suprasti, ką tu čia darai. Ir kam tiek daug varžtukų čia reikia. Kad Ai, tu išsuki, kad gražiau atrodytų? Ne, išsuku, kad nuimti, stikliuką nusivalyti. O kodėl tu jį valysi? Kad būtų gražu, nes važiuojam į BMW šiandieną. Bet BMW. BMW renginys tai tik rytoj. Nuvešim, pastatysim. Ir rytoj. Kas norės, tas pamatys. Atrodo, čia viskas. Nežinau. Čia tai, vėl aš jau poliuką, kad pažiūrėkite. Negaliu, aš dabar pabaiginėjau video, nes pamiršau atsisveikinti. Tu nepamoška, kad tau reikia atsisveikinti. Tai aš taip neatsisveikinu, aš atsisveikinu kitaip. Sakau, vsio, ate. Ir pabiro pilkos plunksnos. Ate. Buvo. Aha!